Taip. Žodžiu, dabar mes iki šiol bandėm žiesti ant žiedimo rato, tai yra profesionalus įrankis, kurį ne kiekvienas gali sau leisti turėti. O šiuo atveju mes pabandysim daryti koklį ant paprasto stovylo, kurie pas mus, bent Lietuvos teritorijai, naudojami maždaug 1000 metų, tai yra plius minus nuo 9-10 amžiaus jie pas mus atsiranda. Ir reikia pasakyti, kad šitas įrankis, jisai nėra pasenęs, jisai ir negali pasenti, nes jisai puikiausiai, kaip sakoma, sukasi apie savo ašį. Tik tai skirtumas yra nuo žiedimo tas, kad čia klijuojam iš volelių, formuojam indą, o ant žiedimo steklių mes žiedžiam iš vieno gabalo. Galim pažiūrėti, kaip jisai atrodo šitas daiktas. Ir tiesiog aš parodyčiau, kad čia yra labai viskas paprasta, tą gali nesunkiai pasidaryti kiekvienas meistraujantis žmogus. Ir šiuo atveju čia nėra iš viso metalo, yra tik tai medis. Ir medis trinasi į medį, čia skylutė, čia yra ašis, ant kurios dedasi. Ir dabar, kad lengviau suktųsi, užpilam paprasto aliejaus, kokį turim po ranka. Dabar mes paskui formuosim briauną, apžiedinėsim, todėl reikia, kad mūsų koklis būtų prilipęs neblogai prie šito stovylo paviršiaus. Tai mes iš pradžių nulipdom blynelį, kuris jau bus koklio dugnas. Tada tą blynuką priklijuosim prie stovylo. Klijuosim ne ištisai, o tik kraštus. Paskui nupjausim ir nukelsim. Viską mes tą pamatysim, todėl vienišai nupasakoti yra sunkiau negu parodyti. Čia klijavimo vieta, kur aš klijuosiu, o vidurys, jis bus neprilipęs, aš nupjausiu ir nukelsiu visą indą, o šonai liks. Dabar, kad geriau priliptų, naudojam tokį šiaušeklį, tą patį, kurį naudojam ir žiesdami. Čia bus priklijavimo vieta irgi, ne? Taip. Dabar klijuojam irgi šiek tiek pavirpindami, padrebindami.
Kai lipdom ant stovylo, tai sienelę storį suformuojam iš karto reikiamo storio. Kitaip sakant, jeigu indas bus jau didelis arba šiuo atveju koklis aukštas, tai mes tiesiog negalėsim pasiekti apačios. Todėl iš karto apačią padarom tokią, kokia turėtų būti. O čia toks sulipdymo būdas senesnis negu žiedimo? Taip, žiesti Europai pradėjo šiek tiek anksčiau, Lietuvoje tai daugmaž vietiniai žiesti darbai atsiranda nuo 16 amžiaus maždaug. O iki 16 amžiaus, tai yra nuo 10 iki 10 ir 14, tai buvo naudojamas būtent va šitoks stovylas. Ir jeigu ant žiedimo rato, kaip minėjau, galima žiesti iš vieno gabalo, tai čia lipdoma iš volelių tokių, ar dešrelių, ar sliekelių. Ir tai nereiškia, kad, pavyzdžiui, šitas įrankis yra koks nors mėgėjiškas, neprofesionalus ar dar kažkoks. Tai yra visiškai pilnavertis įrankis, ant kurio būdavo daromi dirbiniai dideliais kiekiais ir pardavimui. Tai jau yra tikro amatininko įrankis. Ir lipdymo ant stovylo specifika yra ta, kad aš, pavyzdžiui, pasidedu kojas, ne taip savo, ne bet kur, o ten, kur man yra patogu remti rankas. Rankas alkūnės atremiu į kelius ir tada man belieka tik tai spaudinėti ir visą laiką rankos toj pačioj vietoj. Ir kai aš apkeliauju ratą, lipdydamas ant stovylo, aš grįžtu į tą vietą, iš kurios pradėjau. Ir tokiu atveju, jeigu aš ploninu ir keliu sienelę, aš labai aiškiai jaučiu ribą, kurią pasiekiau, nuo kurios pradėjau. Kai noriu platinti, tiesiog spaudinėju ir indas plečiasi. Bet jeigu noriu, kad augtų aukštyn, aš tiesiog tai vaimu ir sustumiu. Sustumiu ir tada jisai auga aukštyn. Viršaus nereikia nuploninti, nes jeigu viršų nuploninam, tai tada sekantį volelį bus sudėtinga priklijuoti. Jis turi turėti šiek tiek masės va šito indo viršutinė briauna, kad volelis klijuojamas nesudraskytų sienos. Tuoj mes tą ir padarysim. Dar yra svarbus dalykas, ką ypač matome archeologiniuose fragmentuose, ypač pjūviuose, lūžiuose, kad klijuojama yra ne ant viršaus, pavyzdžiui, ne viršui, o dažniausiai arba vidiniai pusėje, arba išoriniai. Tai aš dabar ir drekinu šiek tiek, būtent vidinę pusę, prie kurios klijuosiu. Visą laiką galima pasukus patikrinti, ar indas taisyklingos formos, ar nukrypęs į kurį nors šoną.
klijavimo žymės, klijavimo siūlės, jos kartais, kai lipdo ar vaikai ar ką, galima palikti kaip dekoratyvinį tokį elementą, bet iš tikrųjų, jeigu darom indą, kurį naudosim praktiškai arba koklį, tai tokiu atveju siūles naikinam, užglaistydami. Kartais glaistom tiesiog įvairiom kryptim, dabar aš įstrižai šiek tiek glaistau, galima iš apačios į viršų, galima keisti tas kryptis ir iš tikrųjų tada klijavimo vieta ir pasislepia, ir sutvirtėja. Ta patį reikia padaryti ir viduje. Gal reikėtų kitą rankėlę atsinešti.